prireikė laiko įsibėgėti, ar ne, kaip tavo akimis klostėsi mačas? Nu jo, žinai, pirmas varžybos, žinai, Venezuela, žinai, šiandien stipriai žaidė, žinai, biški klaidos darėm, žinai, kur nereikėjo, bet pirmas varžybos, žinai, visi judelizmą, žinai, buvo ir visi norėjo gerai pasirodyti prie šeimų, žinai, fanai, žinai, pirmas varžybos, tai taip normalu, bet svarbiausia, kad pergalėjo. Net tuščiojas, nors salė net tuščia, bet girdėjos, kaip raginai, ypač pirmoji pusėje komandos draugus, ko prašėjai jų, ko, ar koncentracijos didesnės, ar klaidų nedaryti? Kur, kada? Čia? Pirmoji pusėje, nu, girdėjos, kaip komandos draugus gal, raginai. Gal, kažką sakė apie derinį, apie kažką, nežinau, susikaup, neprisimu. Ko labiau trūko, kaip atrodo? Ko? A, mums, žinai, išėjai susikaupimo, žinai, ten gerai pradėjom, žinai, buvo episodai, kur, žinai, banguota buvo, bet, žinai, stengsime 40 minučių žais gerą žaidimą. Pat žaidėjai ir vienas vidurio polėjas, po tai kiek kelios minutės buvo poroje su Jonu Valančiūnu, kaip geriau jauteisi šį kartą? Gerai, abiem, žinai, abiem žaisti, abiem pozicijom, smagu man žaisti, žinai, ir čia trenerio sprendimas ir mes bandom išvilti. Minėjai įdomai žiūrovus, paskutiniais metais gana neįprasta žaisti, ar ne, prie žiūrovų. Kiek jie gali irgi prisidėti prie tų nervų šiandieną? Ne, gal nervų, bet faina, žinai, yra tos, žinai, prisipėdimas dar, žinai, faina yra, žinai, vis tiek prie Lietuvos fanų žaisti, kiekvieną vasarą vis tiek labai, labai smagu. Kas šiandien pavyko žaidime? Mes vat kabinėjomės, kas nepavyko galbūt, o kas nudžiugino patį? Buvo daug momentų, kur tos derinius labai gerai išpildom, žinai, kaip mes norėjom, žinai, ir ant to turim daugiau ir dirbti. Ar galima sakyti, kad ir žaidimas, vat, kaip minėjai, ypatingai puolime, rungtynėms einant ketvirtam kelinį jau ir tas kamuolio judėjimas ir tas metimų susikūrimas buvo žymiai geresnis nei kad pirmam kelinį? Jo, žinai, tos pirmos varžybos vis tiek visi išeina, žinai, nori pats ar kaip ten, žinai, padaryti, bet suprantam po biškį, žinai, ir išeinam kartu žaisti. Aš tarp dopingą turiu. Žiūrėjau. Ačiū. Man žiūrėjau. Ačiū. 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 Ači